Būdvardis - reikšmė ir gramatiniai požymiai. Reikės mokėti apibrėžti būdvardį, nurodyti jo gramatinius požymius, atpažinti būdvardžius tekste. Būdvardis yra kalbos dalis, kuri žymi daikto ypatybę ir atsako į klausimus - koks, kokia, kuris, kuri. Būdvardžiai gali reikšti spalvą, skonį, formą, medžiagą ir įvairias kitas ypatybės. Būdvardžiai kaitomi giminėmis, skaičiais ir linksniais. Taip pat jie yra derinami su daiktavardžiais. Įsidėmėkite, kad tik bevardės giminės būdvardžiai nekaitomi ir su daiktavardžiais nederinami. Būdvardžiai gali būti laipsniuojami, tuo jie išsiskiria iš kitų kalbos dalių. Pagrindiniai būdvardžių laipsniai yra trys – nelyginamasis, geras, aukštesnysis, geresnis ir aukščiausiasis, geriausias. Dar gali būti aukštėlesnysis ir visų aukščiausiasis – tai gerėlesnis, visų geriausias. Yra būdvardžių, kurie laipsnių neturi, nes jie reiškia tokias ypatybės, kurių kiekis negali kisti. Pavyzdžiui, auksinis, basas. Būdvardžiai gali būti paprastieji ir įvardžiuotiniai. Įvardžiuotiniai būdvardžiai padaromi iš paprastųjų būdvardžių ir įvardžių. Jų rašyba sunki, ją reikia įsidėmėti. Geras, gerasis, gera, geroji, geraja, gerąjį, gerųjų, gerasis. Bevardės giminės būdvardžiai ir būdvardžiai su galūnėmis is, ė paprastai įvardžiuotinių formų neturi. Sakinyje būdvardžiai dažniausiai eina pažyminiu arba tariniu. Įsidėmėkite būdvardžio požymius. Pirma, jie gali būti paprastieji arba įvardžiuotiniai. Antra, būdvardžiai laipsniuojami. Trečia, būdvardžiai kaitaliojami giminėmis. Ketvirta, skaičiais ir linksniais. Ir sakinyje dažniausiai eina pažyminiu arba tariniu. Čia matome būdvardžio apibūdinimo pavyzdį.